Yes, I was in London.
Deixa eu mostrar o que ela vai. Nesėkmingas bandymas, jis kviečiamas pakartotinai. Trečiam bandymui. Domarkas Mantas, trečias skaitinis bandymas, 44 kg. Vykšys minutės pirmas bandymas, nevežys 55 kg, sekačiam svoriu ruošiasi. Bražiūnas.
problemas. Sėkmingas bandymas, užbūrės 50 kg. 55 kg asistentai. Gražinas ruošiasi. Žiūnas iškviestas, sekančiam suoriu ruošiasi Nagels Raibo. Sėkmingas bandymas. 58 kg štango svoris. Nagels ruošiasi. 58. Svoris paruoštas, kviečiamas Nagels Raibo. Olga, pirmas bandymas. 60 kg ruošiasi Pumputis Gustas. Pumputis Gustas, pirmas bandymas. Gražinas ruošiasi.
viudas. Kviečiamas Ustinovas Laimonas
de los bandemas. Whoa!
Молодец, слава Ісусу Рожесе.
раз. Sėkmingas bandymas, 86 kg. Mažonas Deividas Rožas.
167. Mažonas Deividas paskutinis bandymas, varžybų dar nepradėjo, Mažonas Dovydas 95 kg rovinio metimas. Lovins Lauris dabar pirmauja svarbią kategoriją 89 kg, Žuvaras 84. Nesėkmingas bandymas. Užbaigė 82 kg, 95 kg, 95. Dalyvė ruošiasi stumimo veiksmų, lygo 3 bandymai ir pradedamas iškart stumimo veiksmų. Thank you.
pilná.
Tome je sve složen. Gracias.
Весим 8 килограмма. Там говорит, проще себе где-то свечись, понимаете? Роман Владимирович. Nesėkmingas bandymas užbaigė su 26 kg. Čia yra šiek tiek 1 kg asistentė, lyg šis rožas. Sėkmingas bandymas. 75 kg. Сейчас подтягиваем. Сейчас подтягиваем. Сейчас подтягиваем.
ваше слово имя. Свой староста с Борожью Зборью на сад развалил 80 килограммов. Išplėstas Bražiūnas ruošiasi sekančiam svoriui. Pumputis bus tas. Thank you.
Sėkmingas bandymas, 83 kg.
сильно вас треба нас. Благодаря срочися. Что еще 5 килограммов? Благодаря стата срочися. Sėkmingas bandymas. Vagočius kviečiamas. Kiek eina? 9. Vagočius. Kiek eina vagočius? Штанга своя за 48 килограммов. Вагорцы старта срочится. Флорис Парушкас, вагорцы старта. Антрис Скетини с Бендером. Лобнис Лаврис Рошес. Sėkmingas bandymas. 90 kg asistentai ruošiasi Logins Lauris. Logins Lauris ruošiasi 90 kg. Lobnis Lauris, 90 kg, pirmas bandymas. Pumputis ruošiasi. Sėkmingas bandymas, pumputis. Pumputis. Ustinovas ruošiasi. Ustinovas Taimonas kviečiamas.
trečiam įskaitiniam bandymui, ruošiasi pabočius, sekančiam svoriui. Nesėkmingas bandymas. 91 kg asistentė ruošiasi pabočių statas. Panevėžys. Trečias skaitinis bandymas. Sekančiam svoriui ruošiasi Mažonas Eivydas Didžgalvis. Mažonas Deividas pirmas bandymas, 95 kg. Didžgalvis ruošiasi. Kviečiamas pakartoti antram bandymui. Didžgalvis Rokas, antras bandymas, 95 kg. Thank you.
antras bandymas taip pat nesėkmingas. Kviečiame trečiam bandymui didelis. Šimtai kilogramų ruošiasi Lokins Lauris. Мажорный
Dievas. Šimtas 15 kg. Nuo žonas Dovydas. Ruošiasi pristatymų likusi svorio kategorijų dalyviai. Liko 3 bandymai ir... Ruošiasi kitų svorio likusi svorio kategorijų pristatymui. Už po 5 minučių jis paskutinės rauto pristatymas. Ir 5 minutės apšilimo. Darykit mankštą iš anksto. Iš anksto mankštai nedaryt. Bogomolovai. Eikit daryt mankštą iš anksto. Išmetam teisėjai. Pristatymų lygusių svorio kategorijų dalyvius. 7. Išveskit teisėjai, prašau, pristatymų. Žengtą maršą.
Taigi pradėmės varžybos, toliau tęsiamos, teisėjai užimti savo vietas, teisėjai. Vieno teisėjo nėra.
Liepsos karštas kviečiamas florinas. Aleliūnas panevėžys, pirmas sveitinis bandymas, 20 kg. Sėkmingas bandymas, kiek? 33 kg. Aleliūnas, Laurinas ruošiasi. Taip, Svaris Parštas kviečiamas. Aleliūnas, Laurinas. Sėkmingas bandymas. Arčiau tik tai sako. 35 kg susietai. 35. Petrauskas Vytautas ruošiasi. Toris Parsas Petrauskas Vytautas. Aleliūnas ruošiasi. Sėkmingas bandymas. Aleliūnas kviečiamas. Sėkmingas bandymas. 39 kg. Ruošiasi Petrauskas. Kviečiamas Petrauskas Vytautas. Nesėkmingas bandymas. Jis kviečiamas pakartotinai. Petrauskas Vytautas trečias įskaitinis bandymas. 39 kg. Nesėkmingas ir trečias bandymas. Kamuolio svoris 55 kg. 55. Ruošiasi Kalasauskas Povilas Anykščiai. Svaris paruoštas, Kalasauskas Povilas. Anykščiai pirmas bandymas. Bistrov Maksims ruošiasi.
paskutinis bandymas. Sandas Vaikšėnė 100 kg. Bistros Maksims ruošiasi. 61. Atsiprašau, 60 kg. Bistros Maksims. Valvė. Štambas Vagas toks patėmė, Kalasauskas Povilas. Palauk. Taip, svaris paruoštas, Bistros, Maksims, Valvė,
Trečias sėkinis bandymas. Bogomolovas Elinas ruošiasi. Dalyvė ruošiasi stumimo veiksmui. Stumimo į... Nesėkmingas bandymas. Bogomolovas Elinas. Trečias sėkmingas bandymas. Lytis, Lytis ruošiasi. Sėkmingas bandymas. 80 kg asistentai. Lytis Gytis ruošiasi. Lytis, Lytis. Pavarionas ruošiasi. Sėkmingas bandymas. 83 kg asistentai. 83 ruošiasi Lytis, Lytis. Svoris paraštas Lytis Gytis. Degančiai antras sveikinis bandymas 83 kg. Nesėkmingas bandymas įskviečiamas pakartotinai. Trečiam. Lytis Gytis iš viskas. Trečias sveikinis bandymas. Pavarionas ruošiasi.
Šešim penki kilogramai asistentai. Kavaliūnas, liko 3 bandymą. Kavaliūnas iš Panevėžio. Jo pirmas bandymas, 85 kilogramai. Dori pirmų bandymų, įsitikinti pirmąją vietą sporto kvalitė. 96 kilogramų. Nesėkmingas bandymas. 86 kilogramai. Sėkmingas bandymas. Užtikrinti pirmauja dabar svorio kategorijoje iki 96 kilogramų. 43 kilogramai, asistentai. 43 kilogramai. Aleliūnas Laurynas ruošiasi. Pradedamas stumimo veiksmas. Liko maždaug pusvalandis, gal mažiau net. Ir baigsime varžybą ir apdovanojimą iš karto. Pirmasis skaitinis bandymas.
Jeigu jie dabar neskubėk, nuleisk. 46 kg. 46 kg ruošiasi Aleliūnas Laurynas. Sėkmingas bandymas, Petrauskas kviečiamas. Kalasauskas ruošiasi.
sėkmingas bandymas. Sankos vat 75 kg. Vistrovs Maksims ruošiasi. 75 kg. Sėkmingas bandymas. Sėkmingas bandymas. Kolosauskas. Antras bandymas. Jau, tris eina. Tris. Bistrovs prošės. Vistrovs. Sėkmingas bandymas.
septynis. Aštuoniasdešimt trys kilogramai. Nesėkmingas bandymas, 85 kg. Bogomolas Arvydas antras skaitinis bandymas, 105 kg, Galasauskas ruošiasi. Голосовка. Прощайся, поговорим. Sėkmingas bandymas, baigęs 85 kg, 100 kg. Ir pirma vieta virš 102 kg. Antroje vietoje žinko Kalasauskas, trečioje Aleliūnas. Iki 102 kg pirma vieta laimėjo vilnietis Petrauskas Vytautas. O iki 96 kg kol kas neaišku, lauksime. Kol pasibaigs varžybos. 100 kg. Lygis Vytis.
batalhões. Šis 5 kilogramai, kavaliūnas, pirmas bandymas, lygis ruošiasi. Nesėkmingas bandymas, 110 kg. Ruošiasi kavaliūnas Airidas. Kviečiamas kavaliūnas Airidas. Thank you.
kilo bandymo. 120 kilogramų. Ruošis kalorijų. Bandymas ir truputį pritruko, kad nu, ir viskas gerai, paplojo, viskas buvo. Kovojo iki galo. Taigi, viskas pasibaigė. Tuojau bus nugalėtojai bei fizinis apdovanojimas. Да.
aš jau čia nusitaikiau, kaip sakant, į nugalėtojus, va. Ai, bet pakilo dabar. Va, matysis. Va. Dalyviai visi, dėmesio visų dalyvių. Prašom prieš mane vato ir mėlyną aikštelį įsirikiuoti prieš mėlyną mylimą. Visi. Tiesiog. Įsirikiuojam ten, anoj pusėj, anoj pusėj. Kas? Anoj pusėj prie mėlynos linijos. Į mane atsisukat visi. Ir kažkai įsirikiuojam. Tvarkingai, lygiai sustojam. Apdovanojam už kelių minučių.
Taigi pasibaigė tarptautinis sunkiosios atletikos turnyras skirtas Rokiškio sūrio įsteigtiems prizams laimėti. Daug sūrio, gal pusė tonos turbūt čia yra. Taip, kad matot, valgysim ir valgysim iki pat naujų metų, dar po naujų metų. Taigi pasibaigė, dabar paskelbsime nugalėtus ir prizininkus. Pradėsime nuo pačių mažiausių, kurie kantriai laukė. Taigi svorio kategorija iki 34 kg. Pirmoji vieta Dominikas Kuprevičius, Vilnius. Dvikovė surinko 67 kg. Svorio kategorija iki 10 kg. Antroji vieta atiteko vilniečiui Martynui Šamšonui. Dvikovėje surinkė 25 kg. Truputį nepasisekė rovimo veiksme. Vilnietis. O nugalėjo taip pat vilnietis, jo komandos draugas Erikas Vaškelevičius. 80 kg Dvikovėje surinkė. Kita svorio kategorija iki 46 kg. Trečioji vieta, antroji vieta, tiksliau nėra trečios vietos, Rokiškėnas Dairutas Valeišis. Dvikovė 25 kg. Ir pirmoji vieta Vilnius, Edvidas Vaškelevičius. 112 kg. Daug pakėlė Vilnietis, laimėjo užtikrintai pirmąją vietą. Svorio kategorija 50 kg, trečioji vieta, Degaičiai Dovydas Savickas, 65 kg. Antroji vieta, svečiams iš Latvijos Balvi, Keiš Raivo, 80 kg. Ir užtikrintai nugalėjo panevėžietis Gubertas Šurnauskas, 118 kg. Dvikovė suma.
Turki 55 kg. Trečioji vieta. Rokiškiečiui Nedui Peinoriui. Jis rinko 81 kg. Po atkaklios kovos pralaimėjo antrąją vietą Panevėžio atstovui. Antroji vieta Balvi Daniels Budė. 85 kg liutoje. Ir užtikrintai nugalėjo Anikštenas Eitautas Mačiulis. 150 kg liutoje. Svorį kategorija iki 61 kg, trečioji vieta Rokiškėnui, Šarūnui Jasikoniui, 62 kg vyturė. Antroji vieta, Sereikis Rutenijus Anykščiai, 82 kg. Ir pirmoji vieta užtikrintai Vilniečiui Lukui Mušinskui 126 kg. Svorio kategorija iki 67 kg. Čia vyko gana paklikova dėl pirmos vietos. Trečioji vieta Ustinovas Laurinas Vilnius 146 kg. Antroji vieta po atkaklios kovos atiteko Vilniečiui taip pat Adomoniui ir Pijui 170 kg. Ir kaip sakant, padėjo sienos Rokiškėnui savo mieste dalyvaujančiam Airingui Jasaičiui. Pirmoji vieta 133 kilogramai dvikovės suma. Iki 73 kilogramų trečioji vieta atiteko panevėžiečiui Gustui Lomanui 60 kilogramų dvikovės suma. Antrą vietą laimėjo jo komandos draugas Mika Šredersas 126 kilogramų dvikovės suma. Ir čempionu tapo Aivaras Žukauskas, Rokiškis 210.
Ir pati gausiausia buvo svorio kategorija 81, kur dalyvavo net 8 dalyviai vienoje svorio kategorijoje. Vietas pasiskirstė taip. Trečioji vieta – Laimonas Sustinovas, Vilnius, 141 kilogramas. Antroji vieta – Tadas Bagočius, Panevėžys, 166 kilogramai. Ir pirmoji vieta neteko svečiui iš Žemaitijos, nepabūgo atvykti iš tiek toli, oras nėra toks labai geras. Dovidui Važonui 220 kg. Svorio kategorija iki 89 kg. Trečioji vieta – Dišgalvis Rogas Vilnius, 160 kg. Antroji vieta – Deividas Mažonas, Degaičiai. O nugalėjo svečias iš Latvijos Palmių miesto, Lotins Lauris, 189 kg dvikovės suma. Iki 96 kg trečioji vieta – Maksims Bistrovs Palvė, 145 kg. Antroji vieta – Gytis Lydis, Degaičiai 183. Ir nugalėtojo etapo panevėžietis Airidas Kavoliūnas, 200 kg dvikovės suma. Iki 102 kg buvo vienas dalyvis, jis ir tapo nugalėtojų Vytautas Petrauskas, Vilnius, 85 kg. Virš 102 kg trečioji vieta – Laurinas Aleliūnas, Panevėžys. Antroji vieta – Povilas Kalasauskas, Anykščiai. Pirmoji vieta – Aivinas Bogomolovas, Panevėžys.
Toliau merginos. Jos irgi dalyvavo atkakliai, kovojo dėl prizinių vietų, dėl medalių, dėl sūrių. Iki 45 kg. Antrą vietą laimėjo rokiškietė Urtė Beinorytė. 58 kg. Dvikovė. Antra vieta ir pirmoji vieta Brigita Remezaitė. Degaičiai. 84 kg. Dvikovė suma. Iki 55 kg. Trečioji vieta. Čekanauskaitė Adrija Vilnius. 67 kg. Antroji vieta. Beinorienė Rasa Rokiškės. 65. Ir pirmoji vieta Sandija Keiša, Palvė, Latvija, 119 kg. Svarbi kategorija iki 65 kg. Trečioji vieta Gabrielė Sendelevičiūtė, Vilnius. 67 kg. Antroji vieta 76 svėrė. Viktorija Dapkutė, Degaičiai, 101 kg. Ir nugalėjo Vilnietė Beata Maskolaitytė. 125 kg. Ir plius 65 kategorijoje nugalėtoja tapo rokiškietė Rasa Šiaulienė. 68 kg dvikovės suma. Pagal Sinklerį merginos. Devintoji vieta Agnė Čekanauskaitė. Pagal Sinklerį lentelę apdovanojimą. Pradam Čekanauskaitė atėjo. Apdovanojimą. Devinta vieta. Aštunta vieta. Rokiškienė Šiaulienė Rasa. Septinta vieta. Sendelevičiūtė Gabrielė. Šešta Rasa Beinorienė. Palaikom, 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 palaikom.
penkta Urtė Veinorytė. Ketvirta Viktorija Putopkutė. Ir dabar prizininkės. Trečioji vieta Brigita Remezaitė Degaičiai. Antroji Bianka Maskolaitytė Vilnius. Ir pirmoji vieta Keiša Santrija Palmė Latvija. Taigi vaikinai, nuo dešimtos vietos pradėsime. Dešimtoji vieta atiteko Gyčiui Lygiui. Degaičiai. Pagal sykelę lentelę čia yra. Devintoji vieta Eitvydas Vaškelevičius, Vilnius. Aštuntoji vieta Deividas Mažonas. Septintoji vieta Lauris Lopins, Latvijoje Palvė. Šešta vieta Airidas Kavaliūnas, Panevėžys. Penkta Pijus Adomėnas, Vilnius. Ketvirta vieta Eitaudas Mačiulis, Anykščiai. Komandinės varžybos, dėmesio. Nusifotkinkim. Taigi, komandinės varžybos. Trečioji vieta Palmė, Latvija. Čia buvo skaičiavimo 2 sportininkai 2005-2004 metų gimimo, 2 sportininkai 2006-2007 gimimo, 2006-2007 gimimo. Ir 2008 ir jaunesni dar du sportininkai. Ir pagal tai buvo išvedamas rezultatai. Taigi Palmė trečioji vieta. Antroji vieta Vilnius. Vilnius komanda antroji vieta. Na šį kartą, kaip sakant, sienos nepadėjo Rokiškėnams ir kitoms komandoms. Ir pirmoji vieta atiteko Degaičiams, Žemaitija. Atvyko iš tiek toli, pasirodo ne be reikalo, važiavo ir vargo tokį kelią.
Jie laimėjo pirmąją vietą komandomis. Taigi varžybos baigėsi, dar nesiskirstykit, palaukit minutę, kitą pakentėkite ir tada mes gal dar pasakys uždarimo žodį šių varžybų, pasveikins kas. Ar kas nors sveikinsit? Palauk, jauniausiam. Taigi dar yra vienas prizas jauniausiai. Mergaitė ir berniukai. Mergaitė ir berniukai patys jauniausiai, kurie buvo. Tai kurie čia dabar? Dainotas Valeišis sako, pats jauniausias, tai jam prizas įteikimas. Ir iš merginų. Urtė turbūt. Urtė bei Norytė turbūt jauniausias merginų. Tai teikit pra. Thank you.